Alytaus gido video peržiūros perkopė 1 milijoną. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Dzūkijos perlas Duse šiomis dienomis nepanašiai poilsiautojų pamėgtą jaukų gamtos kampelį. Jau kelios dienos nuo Metelio regioninio parko pusės krantą aptraukia neaiškios kilmės medžiagos. Nebijojama, kad tai ilgalaikės ūkininkų veiklos pasekmė. Visoje pakrantėje matomi dideli plotai įtartinų medžiagų. Vaizdas šiandieną yra labai siaubingas, tiesiog labiau panašiai dvokiančią pelkę šitą mūsų gražioji Dzūkų jūrą negu į gražų ežerą. Ir problema šitą jau kartojasi kelintus metus pakankamai intensyviai ir panašu, kad tai yra vis intensyvesnės ūkininkų veiklos rezultatas. Metelio regioninio parko direkcijos vadovas sako, kad reikia atlikti tyrimus, po kurių turėtų paaiškėti, ar išties ūkininkai teršia Dusę. Anoj pusėje yra keletas gana stambių ūkių ir jie savo veikloje naudoja gana didelius kiekius mėšlo, tręšia skystų mėšlų laukus, ganyklas, visą tai leistina, bet reljefas yra labai kalvotas ir jeigu tik tai smarkesnė liūtis, tai visą tą mėšlą mes už kelių dienų turime žiūrėti. Atšilus orams atvykstančių ilsėtis prie Dusos netrūksta. Gyventojai priversti apsisukti ir vykti prie kitų vandens telkinių, mat maudytis šioje vietoje griežtai draudžiama. Kaip manote, kada poilsiautojai vėl galės džiaugtis šią pakrantę? Nuskambės taip nelabai gražiai, nes jie galės džiaugtis šią pakrantę tada, kai atvės vanduo ir pakils vėjas, susimaišys ir tada atvės oro temperatūra, vandens ir tada tie dumbliai žus, nuskęs į dugną ir vanduo bus skaidrus. Tai galės naudotis, kai atšals orai. Jeigu paaiškėtų, kodėl ūkininkų kaltės ežeras apsitraukė šiomis medžiagomis, ūkininkai galėtų būti nubausti pagal Lietuvos Respublikos administracinių teisės pažeidimų kodeksą. Bauda gali siekti iki 434 eurų. Alytaus gido video peržiūros perkopė 1 milijoną. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.